Sveiki visi! Šiandieną piešime kiaušinį kinder. Šiam piešinį nupiešti jums prireiks raudonos bei jodos. Pradėkime. Juodą spalvą nusipieškime kiaušinio kontūrus. Kiaušinio viduje ties apačia nusipiešime lengvą banguotą liniją. Apačioje kairiajame kampe nusipieškime lengvą lašelį. Nupieškime kiaušinio akytes. Nupieškime burnytę. Dabar parašykime žodį kinder. K raidė bus juoda spalva, visos kitos likusios raidės bus raudona spalva. Kiaušinio apačią nuspalvinkime raudoną spalvą. Šis piešinys baigtas. Iki susitikimo!